Sveiki, gerbėmėjai. Mano vardas Darius ir šiandieną sveikinu su jumis iš VDU Žemės ūkio fakulteto Kaune, kur šiandieną vyksta Massey Ferguson Experience renginys. Taigi, įsitaisykit patogiai ir pažiūrėkit apie ką tai. Tai sveikas, Remigijau. Labas. Ką mes šiandien pamatysim jūsų renginį Massey Ferguson Experience? Kas čia slepiasi už to žodžio Experience? Gal pamatysim netinkamas žodis, reikėtų sakyti pajausim. Experience, patirtis, jo. Tai taip, iš tikrųjų pamatysim visus naujausius Massey Ferguson traktorius, naujausias jų gamas, pamatysim naujausią Massey Ferguson šienavimo techniką ir, aišku, Massey Ferguson javų kombainus, tai šiandien dienai vėlgi atnaujinti su Stage 5 varikliais, su kai kuriais naujais brožais, tai praktiškai experience'o pusdienį pilna. Jėgam, tai einam ir pasižiūrėsim apie ką tai. Tai visa masė, ar jinai būtų subūvus ar stačia, jinai yra tolygiai paduodama į sraigę, kuri jau po to suneša masę ir užmaitina nuožulinę kamerą. Turi dvi smulkintuvę specialias angas, kur pelus jisai įpučia į smulkintuvą ir dar kartą smulkintuvas viską persmulkina. Ir aš galiu pasirinkti, ar pelus supūsti iš šiaudus, ar išpūsti šonus. Tai kas daro, pavyzdžiui, granulės, tai jiem aktualu. Nemeluojant, iš tikrųjų, su įdėlai nesam valę radiatorius, prakulė ūkininkai visą sezoną per demo turą. Ir mes nesvarbu, per kokią kliūtį perlipsim, gali tas ratas būt dabar ant žemės, tas būt pasikėlęs ten per pagalį kažkokį, tas žemiau nusileidęs, tas vėl pasikėlęs. Ir visur va turim priežiūros nereikalaujančios yra tepalo akutės. Kiek išbandėm, tai ta prasme atsiliepimai iš rotorių kol kas geriausi, nes nu, yra bendrovė, kuri nuomodavos ir yra kas nemažai kulė, tai va, nu, kuo reikia universalesnio kombaino ir didesnio našumo, tuo geriau. Šitas renginys yra apie patirtį. Pamatyti ir patirti. Vienas dalykas unikalus. Nėra praktiškai ne vieno traktoriaus, kuris stovėjo pernai metais čia. Visi modeliai pasikeitė. Massey Ferguson šiaip gamyklų pajėgumų mastu yra vienas didžiausių pasaulyje gamintojų. Šitas traktorius turi šeimininką. Liukas, kad namuose jau būtų jausmas, kad turi traktorių ir pratelė simboliškai. Dyna 7, Dyna E-Power ir Dyna VT. Taigi, Diminai. Kuom skiriasi kombainas arba kuom panašus su lėktuvu, kurį pilotuoji? Būtent šitas kombainas, tai jisai labai panašus su lėktuvu, nes jisai yra apie laisvės pojūtį. Kai tu skrendi, tu jauti tą beribę laisvę, beribę erdvę, gali daryti ką nori, niekas tau nemaišo. O su šito kombainu, kai esi toks didelis, ta prasme, lygiai taip pat tu gali daryti ką nori, tau niekas nemaišo, nes jeigu pasimaišys, tu jį suvažinėsi. Gali, žodžiu, daryti ką nori. Plus, lėktuvo sparnai ir šito kombaino pjaunamoji turbūt yra labai panašaus dydžio. Tai yra viskas apie skraidimą ir apie laisvės pojūtį. Massey Ferguson. Yeah. Einam išbandysim Massey Ferguson Experience, atsidarysim gėrimą. Follow me. Ką čia daryt? Aš pradžiu lipti traktorių turbūt, ne? Number one! Ačiū! Galime puikiai darbuotis čia, nusistatyti tą patį greitį, nusistatyti pradinius bėgius. Valdymas yra ergonomiškas, rankos nepavargsta, padėjus patogiai, porankis yra tikrai malonus laikyti. Prijungiam, tam prasme, bet kurį padargą ir pilnai galim darbuotis, nereikia kažkokių papildomų adaptorių rankinių valdymų įrankių. Didžioji daly taupo mūsų lėšas, tai darbo metu sekcijų kontrolė, tai tikslus susiejimas, nepersiejimas. Tikslus purškimas, trešimas irgi konkrečiose vietose. Mums visiškai nereikia sustoti kaip su senesniais kombainais, tarkim, kad perjungti iš vieno režimo į kitą. Mes tiesiog įjungiam vežlį, dirbam, reikia išvažiuoti laukų, įjungiam zūkį, lekiam. Viskas labai tobulėja, paprastėja.
Einam pabandysim įmest kamulį. Pasirenka kultūrą kviečiai, rapsai, žirniai, pupos ir pats kombainas susireguliuoja pagrindinius parametrus. Minėjau paprastumas, lengva priežiūra ir pilnas automatizuotumas kombaino, kas yra šiai dienai labai aktualu. Tai yra vadinama Progressive Traction technologija. Ką tas karbas duoda? Tai duoda, kad padangai dirvožymį kabinasi dviem atakos kampais, dviem protektoriais. Dar viena inovacija yra pagrindinė, kurios nesimato vizualiai, bet tai yra VF technologija. Visiškai atnaujinti modeliai nuo to, ką turėjome anksčiau. Tai pirmiausia, FU šienapivė, kurie turi trimatį kopijavimą, tai reiškia ir į priekį, ir į šonus, turi tvirtą šyną, kuri yra pagaminta iš masyvių krumpliaračių. Dulinė konstrukcija, galima reiškia pakeisti kiekvieną elementą, atskirai nėra viskas suvirinta į vieną. Lengvas aptarnavimas, lengva priežiūra, yra keičiami akmenų priešpyliai, kurie, jeigu sutinkam džiūti, akmenys meta po šienapivę, ne į. Mes galime šienapivės spaudimą reguliuoti į dirvą, spausti labiau arba mažiau. Ir kuo Massey Ferguson šienavimo technika išsiskiria nuo kitų, tai kad mes turime sekančią važiuoklę, turime neaptarnaujamus rotorius, kurie irgi taip pat yra modulinės konstrukcijos, kuriuos galime išsirinkti, pasikeisti, jei kažkoks elementas sugedo, nereikia keisti visos dalies, galima viską pakankamai ir greitai lengvai atlikti. Taip pat turime tandeminius ratelius, kad būtų idealus kopijavimas, 5 spyruoklės, kad būtų visa pradalgė gražiai susiformuota, taip pat galim reguliuoti atakos kampus, kada virbai pasikelia, kada nusileidžia. Massey Ferguson vyšnia ant torto yra vidinių presai. Massey Ferguson turi plačiausius ratus sudėtus, turi didžiausią sudėtą rinktuvą, turi valdymo terminalą įsubusinį tam, kad būtų greitai, patogiai valdomas. Taip pat yra sudėti lygio davikliai šonuose, kad jeigu mes formuojame masę, matytume jau, kur jos formuojasi daugiau, ar tai dešinė, ar tai kairėj pusė, ir nuo to žiūrime, kur toliau važiuoti, ar tai gyvatėlė į dešinę labiau užsimesti, pasiimti masės, ar tai į kairę. Matėm, bandėti krepšinį įdėti kamuolį, ir kaip jums sekėsi? Iki Sabonio dar toli, bet pavyko vis tik. Esate savo klientai? Taip, mes esame savo klientai. Ką turite įsigyti? Konkrečiai aš, pas mane yra traktorius savas. Tai kaip Tomai patiko šis kombainas? Galingas, labai našus, svajonė gal labiau. Nu tai va, įvyko pirmąją sesiją. Kokie įspūdžiai? Kadangi renginys jau vyksta antrą kartą Lietuvoje, tai kaip ir viskas surepetuota, atidirbta, tai lyg ir viskas gerai. Svarbu, kad oras būtų geras. Tai orą turim gerą. Pats renginys iš principo nėra tradicinis renginys apie techniką. Tai yra renginys labiau apie jausmą ir patirtį vairuojant kiekvieną traktorių, kombainą ir taip toliau. Net ir užduotis, kurias mes atliekame ten, atidaryti butelio kamštelį su tritaškę pakabą, ar įmesti su teleskopiniu krautuvu į krepšį, ar sumauti žiedus, kas yra ypatingai sudėtinga rungtis. Tai nėra vien tik pramoga. Tai yra technikos jautrumo galimybių išbandymas. Experience reiškia patirtis, iš principo. Tai visas renginys ir visa renginio filosofija yra apie patirtį. Patirti, išmėginti, gal net ir žaidimo formą pažaisti, bet susipažinti su traktoriumi. Čia renginys patirt, bet ir ta prasė, tai yra mobilu, ta prasė, tu visą laiką judi. Okei, gal ne visos vietos įdomios, kažkam gal apie finansus netaip įdomu klausytis, arba apie atsarginės dalis, bet iš principo visą laiką tu esi judesyje, veiksme, ir kas yra ypatingai gerai, net ir lietuvėlyjant, tu nesusipurvini batų. Su tuo ir sveikinam. Nu, su tuo ir ačiū. Tai štai tokia šiandieną buvo patirtis ir įspūdžiai. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki.